Ar Avilyje alitiškiai galės uždirbti daugiau? Na, mes tikimės būti patraukliu darbdaviu. Kiekvienas turbūt socialiai atsakingas darbdavys, jisai tikisi sukurti tokias darbo vietas, kad pats galėtų didžiuotis ir tuo pačiu darbuotojai būtų nuo to laimingi. Pasirašyta sutartis tarp mero ir jūsų. Papasakokite alitiškiams, kada jau tie pamatai bus liejami, tvoros tveriamos ir prasidės tas darbinis Avilys, kaip jūs pristatėte. Taip, pirmiausia, pasakysiu, tai yra mums labai reikšminga diena ir tuo pačiu džiugi diena, nes šiandien kartu su miesto savivaldybės meru pasirašėme investicijų sutartį ir žemės nuomos sutartį. Ir nuo šiandien jau prasideda tikrasis tas mūsų gyvenimo etapas, kai pradėsim projektuoti, pradėsime gauti visus leidimus, rūpinsimės jais ir pradėsime kitais metais statybas. Kiek darbuotojų bus įdarbinta? Buvo skelta, kad 200, kiek mažiau? Iš tiesų, tai mes nesame apsisprendę, kiek jų tiksliai bus, tačiau tikrai bus nemažiau 100 žmonių ir mūsų tikslas yra sukurti kuo daugiau kvalifikuotų darbo vietų, kad miestas tikrai pritrauktų specialistus, kurie galėtų grįžti tiek iš užsienio, galėtų atvykti iš kitų miestų ir mūsų tikslas yra sukurti tiek darbo vietų, kiek būtų reikalinga mūsų visai gamybai ir tai kūriamai vertės grandiniai. Mano lūkesčiai, kad tai, ką žada investuotojai, tas ir būtų realiai, nes tikrai turėjo įvairių investuotojų ir kurie pažada ir nepadaro, ir matom, kad nutraukinėjimo sutartys, tačiau šie investuotojai matome patikė banko garantą, kur yra ne vienas milijonas įrašytas, kur bankas tikrai garantuoja, kad investuos. Lūkesčiai yra įmonės irgi dideli, galbūt etapuoti tą procesą ir pirmosius etapus paleisti, tarkim, gamybą paleisti kitų metų rudenį. Tai iš tikrųjų labai greitas procesas, tikiuosi, kad savivaldybė spės ir skyrys spės su leidimu uždavimu, tikiuosi projektuotojai suprojektuos, o po to stebėsim procesą, sieksim procesą, kad tikrai, kad gamykla atsirastų, kad žmonės čia turėtų darbo vietas. Ir iš tikrųjų, tokie iš pradžių tokie kuklūs pažadai sutartyje 100, bet aš manau, kad ką ir patys žada, ir jeigu ekonomika nesikeis ir taip toliau vis augimas, tai ir daugiau darbo vietų. Tai čia mums kyla klausimas, man dabar jau kyla klausimas, jeigu jau ne viena tokia sutartis, reikės galvoti apie darbuotojų paiešką, nes ne tai, kad tie darbuotojai, kurių mes turime, persikvalifikuos, bet reikės ir naujų darbuotojų, nes jeigu kelios gamyklos ir 500, 500, 700 darbo vietų naujų, šitoje vietoje mes turėsime iššūkį. Bet su tuo irgi dirbame, remia aukštąjį mokslą, aš manau, kad šitoje vietoje su profesiniu rengimu padirbėsime ir čia viskas bus gerai. Minėjote, kad statybininkai dirbs alitiškai, statydami, na, jums reikalingus pastatus. Kaip ir visada pasistengsim, aš ne kartą minėjau ir daug kartų esu paminėjęs Alytaus miestą kaip tikrai didelį potencialą ir aktyvę bendruomenę, tai pasistengsim pirmiausiai duoti darbą vietiniams gamintojams, statybininkams ir kitų pramonės šakų darbuotojams, tam, kad iš tikrųjų sukurta vertė liktų mieste.